Kėdainių krašto kredito unija jau nuo vasario vidurio priiminėja savo klientus naujose patalpose, kurios randasi Josvainių gatvė 5 Kėdainiuose. Čia yra augimo pasekmė, tai iš tikrųjų augome ir pribrendome prie didesnių patalpų. Tai kad ir darbuotojams būtų geresnės darbo sąlygos, taip pat ir patogiau būtų patiem mūsų nariam ir klientam gauti tas finansinės paslaugas. Tai mes veikiame jau daugiau kaip 16 metų, teikiame visas finansinės paslaugas žemės ūkiui, smulkiam ir vidutiniam verslui, tiek ir fiziniam asmenim. Iš principo turime visas paslaugas, kurias turi ir komerciniai bankai, nuo pavedimų iki mokėjimo kortelių, internetinės bankininkystės, verslo kortelės, kortelių aptarnavimo terminalai. Privalumas yra tai, kad mes toliau dirbame ir dirbsime su grynaisiais pinigais, ko daugelis komercinių bankų jau atsisako. Taip pat pas mus nėra registracijos. Tai yra, nereikia iš anksto registruotis konsultacijai ar priėmimui. Tai galima bet kada pakeliui užeiti į kredito uniją ir gauti visą reikiamą informaciją apie finansinės paslaugas.